paprastas dalykas, vėlgi, jeigu lygint Kauno ir Vilniaus savivaldybės. Taip, na, Kauno, sakykime, meras turi jisai verslą Rusijoje. Turi, neturi, kaip sakoma, ten dukterinės įmonės, nedukterinės Ukrainoje įmonės. Ukrainoje turi. Turi Ukrainoje, nu, stambus verslininkas yra. Bet, sakykime, kas, kuo pasižymi Vilniaus savivaldybė. Tai čia, vat, kada kilo tie visi skandalai, kad kiek čia galima pirkti iš, sakykime, ten įmonių susijusių su Rusija, ten kūra, kitus dalykus ir panašiai, tai, sakykime, koks yra atsakymas Laisvės partijos valdomos kartu su konservatoriais Vilniaus savivaldybės Facebook'e. Čia kovo 22 dieną, labai šviežiai. Tai vat pacituosiu. Šlaukiame klausimų dėl to, kad Vilniaus miesto savivaldybės įmonė Vilniaus viešasis transportas perka degalus iš Viada degalinių tinklo, kuris viešoje erdvėje kaltinamas sąsajomis su Rusija. Atsakome dažniausius klausimus šią temą. Ir kas jau padaryta? Ar Viada degalų kilmė rusiška? Savivaldybė atsako už Viada. Čia jau viskas aišku. Viada degalų Rusijoje neperka. Žino savivaldybė. Mm. Toliau, ar Viada degalinių tinklas, ar jo akcininkai turi sąsajų su Rusija? Ką teigia Vilniaus savivaldybė? Šitą nežinome. Viešoje erdvėje esančią informaciją sekame, todėl paprašėme atsakyti šį klausimą Valstybės saugumo departamento atsakymų laukia. Ta prasme, jie abejoja, jie čia advokatauja Viadai. Na ir po to tokia didžiulė tirada, kad negalima nutraukto kontrakto ir panašiai, kad ten sankcijos, kad jeigu Vilniaus viešasis transportas nepirks degalų iš Viados, tai sustos miesto autobusai ir kitos baisios pasekmės. Tarp kitko, kultūros ministerija, kur irgi turėjo kontraktą su Viada, jau perka degalus iš cirklio, kai aš pasitikrinau viešųjų pirkimų tarnybos tinklapyje. Tai vat, Laisvės partijos ir konservatorių valdovom Vilniui, tam, kad pirkti degalus iš kito šaltinio, tai jiem reikia pernumai laikotarpio, reikia išsiaiškinti, ar akcininkai susijęs su Rusija ir taip toliau, ir taip toliau. Bet tapiniukai ir visi kiti velniukai, sakykim taip, reikalauja, kad Matijošaitis fabriką, nu, nežinau, sudegintų per vieną dieną Rusijoje, kad jo nebeliktų. Spekulacija šitais argumentais yra begalinė, nes, nu, tarkime, nu, tas pats mes jau daug sykius. Nueikite, kai kalbate apie korupciją ir dar ko nors, nueikite tiesiog konservatoriai mėly iki Interavo būstinės. Jinai yra centre, ne Kauno. ir ten yra Garbaravičiai. Jie atidarys duris visiems konservatoriams, nes yra tiesiogiai, ir liberalams, nes yra tiesiogiai susiję su jais. Tai mes, aš nežinau, ar mes čia sakome, ar aš nežinau, kokios nuomos. Pavyzdžiui, jūs galvojat, kaip Viadą reikia uždaryti dėl to, kad jinai yra... Mato, čia Grybauskaitė dažnai kalbėdavo apie tą Viadą, bet apie kalbant apie Lukoil, ar ne? Taip. Apie, na, sakykime, tą koncerną, kuris yra... Be abejo, turi daug sąsajų su Kremliumi ir su oligarchais. Tai norėčiau priminti labai nemalonų konservatoriams faktą. 2012 metais jau 8 mėnesį, tai rugpjūčio mėnesį, dar prieš pat jau rinkimus, pasirašoma sutartis Klaipėdos naftos, kaip žinia, kur yra Klaipėdoje ir krantinėje, kur yra terminalai, kur galima perkrauti naftą, mazutą ir taip toliau. Ir yra... Tada Rokas Masiulis pasirašo su kompanija Litasko. Ir ta sutartis galioja 3 metus. Bet kas įdomiausiai, kad Litasko, tai yra Lukoilo kompanijos padalinys įsteigtas Šveicarijoje, bet būtent, na, sakykime, geopolitiniams Lukoilo tikslams, jie nekrauna naftos per terminalą, bet moka pinigus Lietuvai. Kad ir nebūtų kraunama. Taip. Kad blokuoti krovimą, tai reiškia, geležinkeliai patiria nuostolius, 10 milijoninius per 3 metus, kadangi kroviniai nevažiuoja. Antras dalykas, Klaipėdos jūrų uostas taip pat negauna krovinių, o rusai žaidžia politinius žaidimus. 3 metus ištisus vyko tas procesas ir, kiek žinau, buvo globojamas prezidentūros ar pačios Grybauskaitės, ar jos patarėjų, kurie dabar susėdo ten visus šiltus postus, kaip Udrėnas, Molis ir visi kiti dabar ten tyliai sėdi, gauna 10 tūkstantinius atlyginimus į mėnesį ir savo, na, nemato vargo. Tai yra tie miegantis agentai, galbūt Lukoilo, kurie vėl laukia tokio dalyko. Tuo kartą aš Seime uždaviau klausimą viešai ponui Rokui Masiuliui, Klaipėdos naftos vadovą buvom įsikvietę, ir jo atsakymas buvo toks,
taip, rusai už dyką moka pinigus, mes nieko nedarom, bet tie pinigai reikalingi, o Independence laivo infrastruktūrai. Mes ten juos padėsime, bet kai kalbos, na, sakykime, žinot, žmonės viską mato, ar ne? Tai ten tie už dyką gaunami pinigai, tas vat, sūris pelėkautose, ar ne? Tai jis buvo ten dalinamas po trupinėlį visom pelytėm. Tame tarpe, kiek girdėjau, ir daug konto aikštės.